Sveiki, brangus klausytojai ir žiūrovai. Šiandien vėlgi praėjo savaitė ir džiaugiamės su jumis toliau galėdami tyrinėti šventą raštą. Su jumis sveikinuosi aš, Laurynas, ir pastorius Vytautas. Sveiki. Šiandieną mūsų tema bus mirtis. Taigi, atėjus nuodėmė, atėjo ir mirtis, kaip nuodėmės pasekmė. Pradėkim nuo rašto eilutės. Tai bus romiečiams 5:12. Todėl, kaip ir vienas žmogų nuodėmė įėjo į pasaulį, o per nuodėmę mirtis, taip ir mirtis prasiskirbė į visus žmonės, nes visi nusidėjo. Visgi, Vytautai, Šėtonas buvo šitoj žemėj. Buvo gundytas, ar ne? Bet per jį neatėjo mirtis, kol šito pasirinkimo nepadarė žmogus. Taip, čia tu labai tiksliai pastebėjai, sakyčiau, netgi tokią naują mintį davėjai. Taip. Jis buvo toks, žinai, kaip neatidarytas konservas. Ir neišleista ta vat, visa mirties geluonis, žinai. Tai ką tu pasakytum vis dėlto apie šitą... Čia esminis lūžis ir buvo, kad žmogus pasirinko vis dėlto Šėtono siūlomą produktą, kaip čia pasakyti, reklamą. Na, kažkuria prasme Šėtonas pasiūlė idėją, ar ne? Tai yra, jis pareklamavo alternatyvą kažkokią ir ta alternatyva buvo pasiūlyta visai kūrinyjai. Mhm. Tai mes, pati pradžia, kad žemėje vis dėlto buvo pasirinkimo galimybė pačioje pradžioje? Be abejo. Pasirinkimo galimybė ir jau pats pasirinkimas Dievo žodžiuose skamba, ar ne, va tam Dievo, reiškia, nurodyme antrame skyriuje pasakytame. Reiškia, kad visų medžių vaisius gali valgyti, viskas tvarkoja, o šito medžio neliesk. Ar jie galėjo... Gerai, pasaulis sukurtas tobulas, bet jie nežino juk, kas ta mirtis ir kokia jos pasekmė. Ar tu manai, kad jie turėjo suvokimą? O, geras klausimas. Iš tikrųjų, ar turėjo žmonės suvokimą, kas yra mirtis? Ar žinojo, ko bijoti, ar ne? Taip, tarkim. Sako, nu, jūs nemirsit. Dievas pasakė, mirsit, jūs nemirsit. Kas tas mirsit? Ta prasme, ar jie... Taip. Šiandien dažnai girdžiu iš tų iš žmonių, reiškia, kurie nori pateisinti blogį, reiškia, kad blogis išryškina gėrį ir vat, jeigu nebūtų blogio, niekas nesuprastų, kas gėris. Tą argumentą irgi, tai čia irgi labai panašus klausimas. Tai gerai, jeigu nebuvo mirties, tai kaip jie galėjo žinot, kas yra amžinybė, ar ne? Jie net neįvertintų to ir nesuprastų. Sunku pasakyti, ką jie suprato. Jo labiau, kad kada Jėva kalbasi su tuo žalčiu, ar ne, nu, su Šėtonu, kaip mes suprantam, įsikūnijusi į žaltį, jie vis dėlto aiškina, bando paaiškinti, kad mes mirsim, atsiranda diskusija apie mirtį. Ir vis dėlto vargiai ar jie kalba apie kažkokį nežinomą dalyką, nu konkrečiai jie, ar ne? Vis dėlto kažkaip jiem buvo paaiškinta, rašte galbūt trumpai labai užsiminta, mirsite. Bet aš spėju, kad Dievas vis dėlto jiem buvo paaiškinęs detaliau. Mozė taip užrašė, trumpai. Ar žmogus pats iš savęs galėjo būti amžinas, ar jam reikėjo kažko tai, kad jisai turėtų amžinybę? Na, kaip matom, iš trečios skyriaus, reiškia, jie buvo atskirti nuo gyvybės medžio, kitaip sakant, tai buvo ta gyvybės amžinybės sąlyga, vis dėlto buvo gyvybės medis, nuo kurio jiem buvo galima valgyti. Tai ar galim to sakyti, kad tai ir būtų mirtis nevalgymas nuo gyvybės medžio? Kažkuria prasme, taip, jeigu tu esi atskirtas nuo gyvybės medžio ir esi atskirtas nuo gyvybės. Ir tik tai laiko klausimas, kada mirtis ateis. Tai yra, kada tas resursas iki tol sukauptas kažkoks tai baigsis. Tai čia kaip tas dabar visuose mituose ir pasakojimuose jaunystės fontanas.
Taip, taip. Nu, fontanas ir taip toliau, paslaptis jo kažkoks tai šaltinis stebuklingas, taip, taip. Gal galėtume perskaityti pradžios antras skyrius 16-17 eilutės? Gerai, antras skyrius 16-17, tai mes atsiversim. Pats Dievas tardamas, nuo visų sodo medžių tau leista valgyti, bet nuo gero bei pikto pažinimo medžio tau neleista valgyti, nes kai tik nuo jo paragausi, turėsi mirti. Mhm. Tai pagal mūsų dabartinį suvokimą, tai mums kaip tik atrodo, kaip sakyt, nieko nesakytum ir nesinorėtum pabandyti, žinai. O dabar jau pasakė, o kas tas? Kaip tu manai, ar galėjo būti, kad jie mąstė, jog, nu, kaip mirsi, tai kad ir suvalgysi, vis tiek iš to gyvybės medžio toliau vaisių valgysi ir viskas bus gerai. Truputį pakonkretink, nelabai suprantu. Na, tarkim, Dievas sako, nuo šito nevalgysi, nes mirsi, ne? Uh-huh. Ir šalia mes turim gyvybės medį, kurio valgai ir nemiršti. Tai suvalgai šito ir greit užkandi gyvybės medžio. O čia toks vaikiškas žaidimas, aš manau. Na, čia vaikiškas žaidimas. Taip, bet taip, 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 aš suprantu. Tiesiog, aš manau, vis dėl to raštas mums labai trumpai visą tai išdėsto. Ir Mozė, jau kaip žmogus mirtingas, žinodamas, suprasdamas, kas yra mirtis, jis labai tai trumpai perduoda tai, ką Dievas aiškino. Ir aš spėju, kad Dievas jiems daugiau turbūt buvo paaiškinęs vis dėl to. Kad jeigu tu suvalgysi, mirsi, galbūt vėlgi čia kalbant apie mirsi, spėju, kad tai buvo pasakyta pakankamai trumpai, nes po to matosi jau iš diskusijos Jėvo su Žalčiu, matosi, kad toj diskusijoje tai ten kaip tik ir pagaunama Jėva būtent ant šito akcento, tai yra nemirsi, nes ji mato Žaltį valgantį, mato Žaltį liečiantį, ir jis kažkodėl tai nemiršta. Ta prasme, tas mirsi nebuvo tiesiogiai, bent jau žmogaus supratime, mirsi nebuvo tiesiogiai susijęs su atskyrimu nuo gyvybės medžių. Kitaip sakant, mirtis tai nėra, kad tu dabar tuoj pat, reiškia, nugriuvai ir viskas, ir tavyje nėra gyvybės, kvėpavimo. Mirtis tai yra, pat ką Dievas pasakė, mirtis tai yra daugiau, tai yra atskyrimas nuo gyvybės medžio. Tai yra neturėjimas galimybės, o pasipildyti tą resursą. Tapimas jau mirtingu, kitaip sakant, jau nebegalinčiu nuolat maitintis tuo gyvybės medžio vaisiumi. Ar Šetono šitame gundime, ar galim sakyti, kad buvo dalis tiesos? Be abejo. Šetono iš tikrųjų apgavosi vyra ir plotinga, kad yra didžios tiesos. Iš tikrųjų, jūs tikrai nemirsite. Jis turėjo omeny, kad jūs nenugriusite dabar iš karto ir jumyse nedings gyvybės kvėpavimas. Ir jo paties elgesys šiuo atveju, ar ne, tai yra, kada jisai tam medyje, ar ne, kada jisai pats tai valgo. Ir dar daugiau jisai vėlgi savo elgesiu tarsi patvirtina ir tuos tolimesnius, apie ką mes toliau kalbėsim. Reiškia, jis kalba žmogaus balsu, tai yra jai suprantamo būdu Žaltys. Tai visa tai iš tikrųjų tarsi argumentavo, tai yra jisai sakė pusiau tiesą, kas yra mums ko gero labiausiai pavojinga. Galim paskaityti pradžios 3 nuo 1-4 eilutės. O Žaltys buvo sumanesnis už visus kitus laukinius gyvūnus, kuriuos viešpats Dievas buvo padaręs. Jis paklausė moterį, ar tikrai Dievas sakė, nevalgykite nuo jokio medžio sode. Moteris atsakė Žalčiui, sodo medžių vaisius mes galime valgyti. Tik apie vaisių to medžio, kuris sodo viduryje, Dievas sakė, nuo jo nevalgysite. Nei jį liesite, kad nemirtumėte.
Bet žaltys tarė moteriai, jūs tikrai nemirsite. Ne. Mhm. Gal gali iki 7 eilutės paskaityti? Mhm. Ne, Dievas gerai žino, kad atsivers jums akys, kai tik jo užvalgysite ir būsite kaip Dievas, žinantis, kas gera ir kas pikta. Kai moteris pamatė, kad tas medis geras maistui, kad jis žavus akims ir kad tas medis žada duoti išminties, jis kynėsi jo vaisių ir valgė, davė savo vyrui, buvusiam su ja, ir šis valgė. Tuomet abiejų akys atsivėrė ir jėdu suprato esą nuogi. Jie susivo figmedžio lapus ir pasidarė juos mens aprišoms. Mhm. Čia tokių daug momentų, ko gero, čia toksai strateginis šetono planas, žinai, kaip įtraukti. Geros reklamos planas. Mhm. Pirma užklausti, paskui patikslinti, žinai, įmeti abejonę, o paskui įmeti ir mintį, kaip čia kas turėtų veikti. Taip, taip. Kažkuria prasme tai yra tas nuginklavimo planas. Jau pats pirmas pareiškimas jo, tarsi, nu, nemokšos tokio neišmanėlio reiškia. Ar tikrai neleido jums valgyti? Tokia kvailystė paklausti, žinai, nu, iš tikrųjų tai pritrenkė, ar ne? Mm. Ir čia tarsi tokia pagunda Jėvai... Nu, pasijus truputį, nu, aš tau tuoj paaiškinsiu viską. Nu, toks neišmanėlis, gerai, kiek tu kalbi kaip žmogus, bet dar proto nedaug turi, vieno žodžio, aš tuoj tave atvesiu į, kaip sakyti, į protą, ar ne. Tai paaiškinsiu tau, kaip čia viskas sudėstyta tam sode, reiškia, ir kaip kokia čia tvarka. Jo, tai nuginkluoja. Tas elementas, jis labai nuginkluoja žmogų, iš tikrųjų padaro tokį truputį atsipalaidavusį. Na, su tokiu žiopleliu aš galiu kalbėti. Gerai, čia dabar klausimas tai yra dėl svarstymų. Kurio Biblijoje tai lūtė, kur žmonės pasidavė į svarstymus ir Dievas jam iš vis leido nuklysti? Pasidavė į svarstymus... Žinai, turiu omeny dabar čia Jėvos... Ne, turiu omeny, yra vieta, kur žmonės pradeda abejoti, ten svarstyti, mąstyti ir iš vis nuklysta ir nu, kaip sakyt... Nu, nu. Romiečiam pirmas skyrius, taip, taip, taip. Ta prasme, kad tas o gal o taip sakė, o gal taip nesakė ir gaunasi, kad pradeda filosofuot, kaip sako, žinai. Uh-huh. Tai ar nėra mūsų kasdieniam gyvenime vat, pagunda tokia, o gal nesakė Dievas taip, o gal jis taip netai turėjo menį? Žiūrėk, kaip yra dažnai, kad žmogus bando pateisinti savo nuodėmę? Ypač būna, bet man taip padarė. O žiūrėk, o vat iš manęs vagė ir taip ir aš irgi turiu teisę. Taip, taip, jo labiau, kad niekada nepajusi va to... pamąstymo ir pasvarstymo pavojaus, kitaip sakant, akivaizdžiai jo nepamatysi. Tik iš rašto mes galim suprasti. Ir iš vis yra daug dalykų, kuriuos mes suprantam tik tai iš rašto. Tai yra raštas taip mus perspėja ir taip sako. Mes savo pojūčiais, o mes dažniausiai gyvenime esam įpratę, kol nepažinom Dievą, esam, ir dažnai netgi ir pažinę Dievą, esam įpratę vadovauti savo pojūčiais. Mes gi nejaučiam to pavojaus, nejaučiam grėsmės, nesuskaudo tuo momentu, kai mes leidomės į tuos svarstymus ir pamąstymus. Tai yra, lyg tai apčiuopiamo pavojaus nėra. O taip, nusprendžiau, o taip pasvarščiau, gal čia iš tikrųjų nėra taip griežtai. Gal nėra taip griežtai, gal čia Dievas taip pasakė, bet nu nebūtinai, gal čia jis turėjo kažką kitą omenį ar ne, ir o paragaujam ir niekas neatsitiko. Tai yra pojūčiai, mūsų pojūčiai, vat ką iš Jėvos žodžių mes matom, reiškia, o pasirodo visai geras maistui ir žavus akims ir šiaip žada daug išminties duot, ar ne, tai yra tarsi praplečia mano galimybės. Vat tie mūsų pojūčiai dažnai mus apgauna. Nu, ir tada sakai, kad Dievas čia kažką kitką turėjo omeny, ko gero, žinai. Taip, taip, taip. Ir tai Dievas toks griežtas. Šiandien ypatingai tai aktualu, už tai, kad iš tikrųjų, kalbant apie Jėzaus reikalavimus, neskaičius rimtai, nepaskaičius, pavyzdžiui, kalno pamokslo, tai yra mato 5 skyriaus, kur pasakyta, jums pasakyta buvo nežudiko, aš jums sakau, netgi pykti jums yra pavojinga, tai yra jeigu jūs supykot, jūs jau kaip žmogžudys praktiškai, tai yra mintys, jūs jau tai padarėte.
yra, kada jisai parodo iš tikrųjų tą nuodėmės gilumą ir parodo, iš kur tai ateina. Niekad žmogus netaps žmogžudžiu nei iš šio, nei iš to. Na, nebent atsitiktinai iš aplaidumo, nors ir aplaidumas irgi nei iš šio, nei iš to neatsiranda. Tai yra mano ilgo mąstymo ir mano vertybių sistemos, reiškia, kažkur lūžio, kažkokio tai pasisukimo ten kažkur tai, mano egoizmo, sakysim, kažkokio dominavimo ar ne, ilgalaikio, pakankamai ilgalaikio dominavimo, kol jisai pasiekia tam tikrą apogėjų, kai jau man nesvarbu netgi kito žmogaus gyvybė. Tai yra visas tas kelias nueinamas ir dėl to Dievas ir Jėvai sako, ne tik tai nevalgyk, bet ir neliesk netgi to medžio. Čia irgi Šėtonas greičiausiai sužaidė ant to dalyko, nu, vat, liečiu ir nieko, nu, paliesti, jeigu galima, tai kodėl suvalgyti negalima. Tai tarsi irgi, reiškia, ta pagunda, bet Dievas tiesiog nori parodyti nuodėmę nuo pat pradžios, va tas mažas tavo nepaklusnumas, jisai kainuos tavo. Tu ne iš karto mirsi, bet tu jau mirsi. Viskas. Mano akyse, tai yra Dievo akyse, tu jau esi negyvas. Čia, žinai, primena tą tokią anekdotą apie žmogų turintį priklausomybę alkoholiui. Gal žinai, kur sako, vat aš dabar valią parodysiu, negersiu, žinai, bet jeigu pasitėsiu butelį, va čia tai valią parodysiu, žinai, ant stalo. Nu, jeigu įsipilsiu taurelę, va čia valią parodysiu, žinai. Nu, jeigu burnoje palaikysiu tą 50 gramų, va čia tai valią parodysiu. Nu, jeigu nurysiu, bet daugiau neįsipilsiu, tai va čia tai valia bus. Žinai, tai čia panašu, kad mes taip žaidžiam su nuodėmi irgi, žinai. Nu, Taip. Biški tai. Žinai, kas man labai įdomus momentas, aš jau gal anksčiau minėjau, pamokėliau kartosiuosi, kad tai, kad Jėva paragavo valgę, jai ir nieko neatsitiko. Supratai, jinai nieko jai neatsitiko. Žiūrėk, jinai paragavo vaisiaus. Viskas tvarko, viskas fainai. Tada jinai nuėjo pas Adomą. Ir kol Adomas neparagavo vaisiaus, tol nieko kaip ir nebuvo lūžio to nuodėmės, žinai. Pažiūrėk, gal ir mes kažkokią nuodėmę darom, bet nėra lūžio, kol nepasidalinam su kažko kitu, žinai. Svarstai, kaip banką apiplėšti, bet neapiplėši, kol su kažko nepasidalini ir tada realizuoji. Tai panašu supranti, kad atėjo pas Adomą ir sako, va, aš valgiau vaisius, žiūrėk, aš nemiriau. Suprantate, Adomui reikėjo didesnių įrodymų, reikėjo logiškų įrodymų, tikrai žiūrėk nemirė. Taip. Ir kas buvo, kai Adomas paragavo? Iš karto lūžis. Nu, kaip tu pats galvojau, kur tas lūžis atsitiko? Tai yra, kas atsitiko? Kas toj situacijoje buvo baisaus? Aš manau, kad vis tiek pagrindinis Šėtono tikslas buvo Adomą už, kaip čia lietuviškai pasakyti, užlaužti. Užlaužta daumą, ar ne, pagrindinės, man tas, aš matau kaip šeimos pavyzdį, kad vyras yra pamatai, o moteris yra namas, žinai. Ir neverta griauto namo, nes vis tiek pamatai tvirtai laikosi, žinai. Bet jeigu tu pagriausi pamatą, tai viskas keberiekšt, žinai. Tai panašu, žinai, kad Šėtonas iš karto nusitaikė, kaip paimti vyrą, paimti moterį šitaip gudrumu, žinai, ir tada įdomus momentas, kad panašu, kad abudu turėjo, nu gaunas jie kaip vienas kūnas, abu turėjo paragauti vaisius, kad įvyktų lūžis. Na, va čia įdomus, žinai. Jo, čia įdomu, iš viso, kalbant apie nuodėmę, tai jo, gerai sakai, va tas lūžis iš tikrųjų ten įvyko. Pirmas dalykas, kad Jėva nusprendė nuodėmę pasidalinti. Kitaip sakant, jeigu žmogus nusprendžia ne tik tai pats pabandyti ir padaryti, bet jis dar eina ir kalba kitam ir gundo, kitaip sakant, kitą, ar ne, tai yra skatina jį tai padaryti. Tai rodo pirmiausia jo širdyje, kad jis nesiruošia atgailaut, tai yra jis nesiruošia atsisakyti, jis nejaučia, kaip sakyt, poreikio tuoj pat atsikratyti, aš kažką padariau baisaus, ar ne, at nėra to supratimo. Ir jis tampa platintoju kažkuria prasme, tai yra nuodėmė jau tiražuojama. Šiaip nuodėmė, ji turi tą savybę būtent, kad jinai nenori būti niekada viena, jinai nuolatos bus ta, kuri, reiškia, pasiglemš vis daugiau, ją nepasotinsi, kitaip sakant, tai yra vienu žmogum jinai neapsiribos. Ir žmogus padaręs nuodėmę, jis linkęs yra pateisindamas save, linkęs sugundyti kažką kitą, kad nebūtų vienas. Ir tada kaltės jausmas atslūksta. Aš ne vienas toksai. Nu,
yra ir kitų tokių, jie irgi tai padaro. Tai yra, va čia irgi yra tas dalykas, ir kaip tu teisingai sakai, tai yra šeimoje tai atsiranda neišvengiamai, jeigu vienas tai daro ir kitas tai pateisina, tai yra įsima irgi tą patį daro. Tai praktiškai šeima, nu, kaip mes matom ir toliau iš jų šeimininių, reiškia, nesusipratimų, reiškia, ir tų šeimininių barnių, ar ne, ir to abipusio kaltinimo vieno žodžio, visa tai baigėsi negerai. Realiai, tai galima. Jeigu praktiškai, jeigu nors vienas būtų pasipriešinęs, būtų kelias į atgailą, kelias į, nu, jeigu Adomas būtų pasipriešinęs, nebūtų kelias į atgailą. Adomo, ko gero, Šėtonas nebūtų paėmęs. Jo, jis viskas būtų pražuojęs. Adomas galėjo pasakyti, ką tu padarėjai, reiškia, ir galėjo pasakyti, na, čia mes galime, aišku, fantazuoti, bet esmė, kaip tai būtų skambėję, ar ne? Bet jis būtų atvėręs galimybę, ir kaip Jobas už savo draugus, ar ne, galėtų melstis, reiškia, ir tarpininkauti, reiškia, ir prašyti. Kažkas ten būtų pasikeitę, aš nežinau, čia galima fantazuoti, bet geriau nereikia. Perfrazuojant, gaunasi tokia mintis, kad ateina Jėva ir sako, žiūrėk, Dievas klydo, Dievas mums melavo. Taip. Nu, taip perfrazavau, sako, žiūrėk, aš nemiriau, paragavau, va. Ne, taip gaunas. Ta prasme, tai jau automatiškai yra, kaip sakyti, taip ir yra gerai pasakyti, kad tiražuojama, žinai, nuodėmė. Taip. Tai ten labai įdomus momentas, kuriuo mes šiais laikais irgi gyvenam, nežinau, kiek tu girdėjai apie genų technologijas dabar pristatomas naujausias, bet mintis tame, kad mes jau nebe už kalnų ant amžinybės lenkščio, kad galėsim modifikuoti genus, kad galėsim amžinybę gauti. Tai man labai, labai susiveda, žinai, kaip visai bandom pakeisti Dievą, žinai. Ir jeigu mes dabar jau į kito žmonės, kad va, gali savo amžinybę organizuotis, vėl man ta pati Šėtono giesmelė. Jūs modifikuokit genus, jūs jokių būdų nemirsit, gyvensit amžinai. nes planuojama pristatyti tą technologiją netolimoje ateityje. Taigi, pakalbėkime apie jokių būdų nemirsite. Tai ir šiai dienai mes turime kūno mirtingumas, dar kaip sakant, dar yra. O sielos nemirtingumas yra labai, labai populiari tema. Tai kaip jie yra Vytautai su sielos nemirtingumu? Jo, čia iš tikrųjų labai plati tema ir kalbant apie sielos nemirtingumą, vat ką tu pasakėjai dabar paskutinis šiek lygsmas ar ne, genų modifikavimas prieš tai buvo, reiškia, organų užauginimas, ar ne, kažkoks tai ten, sakysim, klonavimas ir taip toliau, prieš tai dar kažkas, tai lysim gilinį istoriją ir tai kartojasi. Va tas, kaip Izaijo knygoje pasakyta, bandymas sudaryti sandorą su mirtimi. Kitaip sakant, susitart su mirtimi kažkokiu būdu, kad tiek to, nu, tavęs nėra, ar ne, nu, tu apsimes, kad tavęs nėra, vienu žodžiu, kad mirties nėra. Mano dvasinis pažinimas dar tarybiniais laikais buvo irgi čia kalbant apie tą domėjimąsi pradžioje ten, nu, ten tuo metu iš vis buvo, kaip sakyti, dykuma ir plikas laukas, reiškia, dvasiniais klausimais, bet jau kažkur tai pogrindyje, kaip sakoma, brendo, reiškia, ten ir spiritizmo seansai ir visa kita, ir idėjos, kad, reiškia, yra tas perėjimas iš vieno gyvenimo į kitą gyvenimą ir kad ten bus kitoks gyvenimas ir taip toliau. Na, visa žmonijos istorija, žmonės bando sudaryti sandėrį su mirtimi. Tai yra, bando įtikinti save, kad mirties nėra. Čia praktiškai beveik visos religijos nuo to nukentėjo. Netgi į krikščionybę tai prasiskverbė, va, ta idėja, reiškia, kad yra kažkokia tai kita mūsų esybė, va, tikroji ta esybė, tai yra ta siela nemirtinga, kuri gyvena, nežiūrint į tai, turi jinai kūną ar neturi. Ir dar atsirado, dar vienas labai įdomus produktas, kuris atsiradęs religijoje, yra skaistykla. Bet aš taigi neblogas žmogus, nu tai neįsi į pragarą. O tai kur aš eisiu? Nu ir į dangų neįsiu. Nu tai kur? Nu tai skaistyklais.
Girdėtas ar ne, aš turiu labai daug draugų, kurie planuoja, kurie gyvena taip, kaip nori ir planuoja pasėdėti biškį skaistykloje. Vis tiek amžinybė, tai pasėdėsi biškį ir tave išleis. Nesu tikras, bet neseniai girdėjau, kad čia ar svarstomas tas klausimas, ar galbūt jau yra, o gal tai tik tai kalbos, aišku, kad katalikų bažnyčios doktrinoje, reiškia, skaistyklos idėja turėtų būti panaikinta, ar yra panaikinta, reiškia, kad jie jau to netvirtina, arba bent jau nemoko. Vieno žodžiu, išsėmė matyt kažkaip per daug žmonių žinančių šventą raštą, kažkaip nėra tos idėjos. Griežtins taisyklės, jo. Na, tuo tarpu raštas mums kalba šiek tiek kitus dalykus, tai yra, kaip 115 psalmė 17 eilutė, nemirusieji giria viešpatį, nemirties karalijon nužengia. Kitaip sakant, mirusieji ten negarbina Dievo, juos kirminai, kaip raštas sako, juos kirminai valgo. Čia kaip ir ta vieta, kur apie šitą, apie Lozoriaus prikelimą. Mhm. Ar ne, kai atėjo Kristus. Taip. Ir taip. Gal gali pacituoti irgi tenai. Luko 16 skyriui. Gerai, konkrečiai kurią vietą, ar ne, kentėdamas mirusiųjų pasaulyje, čia nuo tos eilutės turbūt, 16 skyrius, Luko 16 skyrius nuo 23 eilutės. Kentėdamas mirusiųjų pasaulyje, turtuolis pakėlė akis ir iš tolo pamatė Abraomą ir jo prieglobstyje Lozorių. Jis sušuko, tėve Abraomai, pasigailėk manęs, atsiųsk čionai Lozorių, kad suvilgęs vandenyje galą piršto atvėsintų man liežuvį, o aš baisiai kenčiu šitoje liepsnoje. Abraomas atsakė, atsimink sūnau, kad tu dar gyvendamas atsiėmėjai savo gyvybės, o Lozorius tik nelaimės, todėl jis susilaukė paguodos, o tu kenti. Bet to tarp mūsų ir jūsų žioji neperžengiama, bet dugni ir niekas, panorėjęs iš čia negali nueiti pas jūs, nes iš ten persikelti pas mus. Iš ten persikelti pas mus. Tas vėl tarė. Tai meldžiu tave, tėvė, nusiųsk jį bent į mano tėvo namus. Ašgi turiu 5 brolius, juos teispėja, kad ir jie nepatektų į šią kančių vietą. Abraomas atsiliepė, jeigu turi Mozę bei pranašus, atsiprašau, jie turi Mozę bei pranašus, tegu jų klauso. O anas atsakė, ne tėve, Abraomai, bet jei kas iš mirusių nueitų pas juos, jie atsiverstų. Tačiau Abraomas tarė, jeigu jie neklauso Mozės nei pranašų, tai netikės, jei kas ir iš mirusių prisikeltų. Nu, tu čia kitą vietą paėmėjai, aš trumpesnę vietą turėjau. Tu paėmėjai tą, kuri labai iš tiesų... Tu paėmėjai vietą, kuri labai daug sukelia klausimų dėl pomirtinio gyvenimo. Iš tiesų, dėl šitos vietos labai daug kyla diskusijų ir sako, va, čia yra įrodymas. Va, keliauja, va, gyvena, va, kaip yra. Tai kadangi jau šitą vietą iškastei, tai labai norėčiau. Paraiškink, ar ne? Gerai, dabar paraiškink. Iš tikrųjų, čia daug aiškinti netgi nereikia, nes Abraomo žodžiuose atsiveria visa tiesa. Nes ta idėja apie mirusiųjų pasaulį ir apie tai, kad mirusieji, reiškia, tenai gyvena ir jie Dievo prieglobstį, reiškia, ir jie gali mus kažko tai pamokinti, nes iš to natūraliai ir kyla, va, ta idėja, reiškia, kad mirusieji mus užtarė, mirusieji, reiškia, mums gali duoti daugiau šviesos ir taip toliau, Jėzus kaip tik šitą idėją čia paneigė absoliučiai. Jis paėmė tą istoriją konkrečiai, va, tam paskutiniam pasakymui. Jeigu jie neklauso Mozės nei pranašų, tai nepatikės, jei kas ir iš mirusių prisikeltų. Gi čia duota visa esmė. Štai mums yra Mozė ir pranašai, ar ne? Jeigu mes šito dalyko neskaitom, tai kaip mes galim tikėtis, kad kažkas tai mums iš mirusių atėjęs pasakys ir mes prisikelsim, ar ne? Jo labiau, kad raštas mums aiškiai uždraudė bendravimą su mirusiais. Tai yra Mozės įstatymuose tuose pačiuose, ar ne, čia kalbant Jėzaus žodžiais, reiškia, jūs pažiūrėkite į Mozės įstatymus. Ar iš vis galima bendrauti su mirusiais, tai yra uždrausta.
Tai ką tu pasakyt, ką tu pasakytum žmogui, kuris sako, nu, bet tai va, aš sapnuoju ten savo, savo prosenelę, savo močiutę, va, man ateina patarė, man gero nori. Ta prasme, na, gerai, imkim žmogų, kuris nelabai rašto pažįsta, bet, žinai, tiki daugom, žinai. Ką tu tokiem žmonėm pasakyti? Tai kas, kas tai, ne močiutė? Skaitykit raštą. Kalbant iš vis apie, apie mirties klausimą, supranti, tai mes galim nukreipti tik tai į Dievo žodį. O Dievo žodis labai nedviprasmiškai sako, mirusieji nieko nejaučia, juos valgo kirminai. Trumpai ir aiškiai, tai yra mirusių pasaulis negali bendrauti su gyvųjų pasauliu. Labai aiškiai raštas apie tai kalba. Ir psalmės, ir Jobo ta pati knyga, ir daugybė kitų vietų, tas pats Jėzus moko apie tai, ar ne. Tai gerai, tu gali pasakyti, kas vyksta žmogui mirus. Nu, miršta žmogus. Standartiškai žmonės mano taip. Mirė žmogus, siela iškeliavo pas Dievą. O ką raštas sako? Raštas sako, kad Dievui, Dievas, kada sukūrė žmogų, tą patį pradžios, o čia, kur mes žiūrėjom, reiškia, trečią skyrių, ar ne, antram skyriui, mes galim atsiverst ir pasižiūrėti, kaip buvo sukurtas žmogus. Va, antros skyrius skaitysiu nuo penktos, nu, galima sakyti, nuo ketvirtos eilutės. Toks yra pasakojimas apie dangų ir žemę, kaip jie buvo sukurti tą dieną, kai Viešpats Dievas padarė žemę ir dangų, kai žemės laukuose dar nebuvo jokių krūmokšnių ir dar nebuvo išdygusi jokia laukų žolė, nes Viešpats Dievas dar nebuvo siuntęs žemėn lietaus ir žmogaus dar nebuvo dirvai arti, tik versvė tryško iš žemės ir drėkindavo visą žemės paviršių. Tuomet Viešpats Dievas padarė žmogų iš žemės dulkių ir įkvėpė jam iš nervės gyvybės alsavimą. Taip žmogus tapo gyva būtybė. Kituose vertimuose gyva siela yra dar ankstesniuose. Dabar jau tvarko taiso tą dalyką ir sako gyva būtybė. Pats žodis siela hebrajų kalboje jis reiškia vat, būtent tą gyvą žmogų, taip sakant, gyvą žmogų. Ir gyvas žmogus, kaip matom, čia susideda iš žemės dulkių, iš kurių Dievas suformavo mūsų kūną ir įkvėpė gyvybės alsavimą arba dvasę. Tas alsavimas vėlgi kituose vertimuose dvasę įkvėpė. Reiškia, taigi mes matom, kad žmogus iš esmės, kas tai yra? Tai yra va, tas kūnas, kurį Dievas sukūrė, sudėstė ir vėlgi va, iš tų žemės elementų sudėstė tas kūnas, reiškia, jis pats savaime dar neturi gyvybės. Turi prisilies Dievas, turi įkvėpti jam gyvybės alsavimą. Ir galima sakyti taip, Dievas įkvėpė, tai yra padarė jam dirbtinį kvėpavimą. O šiandieniniai žodžiais, ar ne, padarė dirbtinį kvėpavimą. Tai yra pradėjo, inicijavo tą gyvybę. Ir jeigu pasižiūrėsim tarp kitko į mirtį, vat, į tą fizinės mirties, reiškia, priežastį pagrindinę, tai va to alsavimo nebuvimas. Kitaip sakant, arba žmogaus kvėpavimas sustoja, arba jis praranda kraują, kuris perneša va, tą deguonį į kiekvieną mūsų ląstelę, kad jinai būtų gyva. Tai iš esmės, va, tas yra gyvybės alsavimas, ar ne? Be šito alsavimo nėra gyvybės. Taigi, kada Dievas pasiima, kas yra mirtis, tai yra, kada Dievas pasiima va, tą gyvybės alsavimą. Kitaip sakant, kai jo nebelieka žmoguje, va, tas kūnas, be gyvybės alsavimo, jis pradeda irti ir suyra iki dulkių. Tai yra, jisai tiesiog sutrūnyje, sudulėje. Čia įdomiai paminėjai, kaip tik žiūrėjau vieną, kalbėjo vienas medikas, nu jisai medikas kaip gelbėtojas, jisai medikas gelbėtojas. Tai jisai pasako, iš tiesų visos mirtis yra deguonies trūkumas. Jos visos baigės tom, kad nebe pargabena deguonies organizmas, ar širdis, ar kažkas tai to, kažkai. Įdomi mintis, man tai kvėpavimas visą laiką atrodė labai toksai neįtema organizmui. Aš suprantu, valgyti energiją tas senas, bet mes esam labai pririšti prie kvėpavimo. Na, toksai labai įdomi funkcija, toksai, nu kam tas kvėpuočinai, o iš tiesų organizmas neveikia be kvėpavimo visiškai. Taip, prisimenu vienas teologas gerai pasakė,
Vienoje lekcijoje savo gerai pasakė, sako, atidarykit langus, o tai, sako, be deguonies ir šventoji dvasia, sako, nieko neduos. Vienu žodžiu, jeigu nebus deguonies, problema. Tai gerai, grįžtant prie to nemirtingos sielos. Nemirtingos sielos teorijos. Kaip, Vytautai, tai keičia mūsų visą kultūrą? Gali pakomentuoti? Tai pasaulio kultūra. Pagrinde tai yra didžiausias iššūkis ir aš sakyčiau, čia pagunda yra va, ta nemirtinga siela, tai yra pagunda, antro šanso pagunda. Nu, tiek to, jeigu aš dabar nepadariau sprendimo, neišsprendžiau savo nuodėmės problemos, reiškia, neišsprendžiau priklausomybės problemos ir taip toliau, na, turiu dar šansą, tą antrą šansą. Ten po mirties kažkaip tai yra galimybė, ten skaistyklo ta pati ar ne, ten kažkaip tai už mane čia melsis ir taip toliau. Tai yra, žmogui tarsi norisi, tarp kitko, ir su pakankamai artimai žmonėm bendraudavo, kurie man vis įrodinėdavo, ir kai jie kalbėdavo man apie va, tą persikūnyjimą, arba tą, reiškia, reinkarnaciją ten ir taip toliau, va, visos tos idėjos, jos visos apie antrą šansą. Tai yra, kad man dabar nereikia daryti sprendimo. Tai yra atidėto sprendimo problema. Ne, nu, kad yra atidėto, vat, pavyzdžiui, vieni ten iš rytų religijų, žinai. Tu gyveni taip gražiai, kaip gali, nes paskui, kai tu mirsi, tu vėl gimsi tam pasaulį, kurį tu kūri. Taip, ir turėsi antrą bandymą, reiškia. Galėsi pratęsti savo darbus. Jo, tu pratęsi savo darbus. Bet aš sakau, klausyk, bet tavęs, tai sakau, nelieka tavo nei gyvenimo, nei viso, ką tu sukupi, nei išgyvenimo. Nu, ta prasme, jokio skirtumo. Bet čia vat mūsų nuomonės išsiskyrė. Nu, sako, tai nesvarbu, kad tavęs nelieka. Tavo siela dirba savo darbą ir viskas, žinai. Sakau, tai nebelieka tavo unikalumo gaunas. Nu, bet mintis tokia, tai yra realiai, bet tai visiškai atitinka šetono mintį, kai sako, tapsite kaip dievais. Nu, nemirtingi. Būtent. O tas ir yra. Jo apgaulė šiandien jinai skamba, o ta pirmoji pati apgaulė skamba per visą žmonijos istoriją ir žmonės, į tai pati saldžiausia, aš sakyčiau, idėja tokia, pati saldžiausia pagunda. Iš tikrųjų, nes mes visi nenorim mirti, mes visi susidūrę su mirtimi matom, kaip tai baisu, kaip jauru, kaip baisu prarast ir nuolat protas mūsų, ypač jeigu Dievo nepažįsta, ar ne, jis reikia ir sako, duokit man šansą, duokit galimybę, duokit man, reiškia, va tą, nu, bent viltį kažkokią, kad aš susitiksiu. Gerai, Vytautai, tai geroji evangelija, geroji žinia, tai nebūtinai geroji žinia, tai gali būti pasmerkimo žinia. Toks žmogus gyvena su viltimi. Ir tu jam ateini, sakai, žinai, ką, yra vienas kelias ir jisai baigsis arba taip, arba taip. Kai tu žmogui praneši gerą naujieną. Jeigu jisai nesirenka gerosios naujienos, jam tai tampa baisioji naujiena. Ar ne taip? Kažkuria prasme taip, pamenu vieną žmogų, kuriam bandžiau paaiškinti. Kažkaip mes kartu žiūrėjom vieną filmą, jeigu teko žiūrėti, Liuteris. Apie Liuterį, nepamenu, kaip jis lietuviškai ten išverstas, bet, nu, vienu žodžiu, buvo geras labai filmas pastatytas. Ir ten, va, tos mintys, idėjos, reiškia, ir va, tas momentas, kai, reiškia, Liuteris sudegina va, tą popiežiaus bulę, reiškia, kurį atskiria jį nuo bažnyčios ir taip toliau, jis meta į laužą. Ir va, to momentu, reiškia, kilo tokia diskusija apie tai, ar jis teisingai pasielgė, kaip jis atmeta, kad tai neteisinga, kad negalima iš žmogaus, ir ta diskusija išsivystė iki to, kad negalima iš žmogaus atimti viltį. Nesvarbu, kad ji neteisinga, bet jeigu tu atimsi iš jo viltį, jis liks be vilties, tai yra, jis liks, nu, kaip pasakyt, be pamato, o dabar jis turi kažkokį pamatą, nu tiek to, tegul jis ne visai teisingas, bet negalima ištraukti iš to, nes žmogus, be vilties žmogus iš vis, reiškia, pražus, ar ne? Ir iš tikrųjų, va čia tokia įdomi diskusija, labai dažnai, va, kaip tu sakai, ta mūsų evangelija, nešama evangelija, ji žmonėm gali pasirodyti per žiauri, nes jinai sugriauna jų iliuzijas.
Bet čia ir yra iš tikrųjų vienas iš pagrindinių dalykų ir viena iš pagrindinių šventosios dvasios užduočių. Jono 16 skyriui, kaip tik Jėzus sako, kai ateis tas guodėjas, vat šventoji dvasia, jį įtikins žmogų dėl nuodėmės, kad netiki manimi. Tai yra iš tikrųjų šventoji dvasia ateina įtikinti žmogų dėl nuodėmės. O žmogus bijo to, nes jis neturi to gelbėtojo, neturi tos vilties. Dėl to aš manau, kad evangelija, ji ne tik tai apie tai, kad tavo iliuzijos neteisingos, bet ir apie tai, kas yra teisinga, tai yra tiesa, kokia yra. Ir ta tiesa, va, kas manau labai svarbu parodyti iš tikrųjų kiekvienam žmogui, kad ta tiesa yra daug gražesnė ir daug, nu kaip pasakyti, gražesnė, įdomesnė, net nežinau, kad ji yra tikra. Kad tikra viltis, ji yra daug, daug skanesnė ir daug, daug labiau, nežinau, labiau stebinanti, labiau žavinti, reiškia, daug gražesnė iš tikrųjų viltis. O tai žmonės pagrindė priima ne kodėl turėčiau, o kodėl neturėčiau. Pavyzdžiui, daugelis religijų sako, tu neturėtum todėl, kad keliausi į pragarą. Ar ne? Mes sakom, tu neturėtum todėl, kad tai yra pražutis. Tai vis tiek, tai, ta, tai dabar iškyla klausimas. Geroji mes vis tiek gazdinam, ar ne? Mes vis tiek gazdinam, jo, tai sakai, tavęs laukia pražutis, nelaukia, laukia. Ir supranti, arba tu gali toliau gyventi ramiai, taip ir kaip mąstyti savo filosofiją, arba žiūrėk, ką raštas sako. Tai čia dabar, Vytautai, va toks labai didelis klausimas, ko gero daugeliu žiūrovų yra, iš vienos pusės tu gali paskaityti rašte, kad labai lengva yra būti išgelbėtam ir eiti pas Dievą. Iš kitos pusės tu gali perskaityti, kad tai labai sunku. Tai kaip vis dėlto yra? Vat kaip, pavyzdžiui, kalbėjai apie kalno pamokslą, ar ne? Griežtas, griežtas, piktas, nu aš nežinau, kaip piktas, gal negaliu sakyti piktas ar griežtas, faktinis. Važiuosi per greitam posūkio, neišsilaikysi ant kelio. Faktas, faktas. Nesvarbu, tau patinka, nepatinka. Nu, tai yra faktas, tai veikia. Tai dabar tu gali pasiskaityti tikrai vietų Biblijoje, kur nu, tikrai atrodo, nu, ir kas galėtų būti išgelbėtas. Aš suprantu per malonę Kristus, bet tai vis tiek ta malonė, tai nereiškia, kad tu sėdi ant fotelio ir tau ta malonė ten krenta iš dangaus. Tu vis tiek turi judinti savo galūnės. Taip, čia vat ir yra tos, kodėl jinai tokia sunki. Iš tikrųjų, tai yra, nu, išgelbėjimas mums yra labai sunkus. Bet kodėl jisai sunkus? Kur sunkumas pats tiksliau, galbūt išaiškinti reikėtų. Ir dauguma žmonių kaip tik ir galvoja, kad sunku išpildyti Dievo reikalavimus. Sunkumas netame, visiškai netame. Sunkumas yra tame, ką vat, kaip tik Šėtonas pasakė Jėvai. Jūs patys būsite kaip dievai. Sunkumas yra, didžiausias sunkumas atsisakyti Dievo vaidmens. Tai yra, man yra sunkiausia atsisakyti Dievo vaidmens. Pačiam spręsti, kas yra gera, kas yra tinkama ar ne, kad tas medis žada, reiškia, ir išminties, ir kad vaisius yra gražus ir taip toliau. Bet šitos idėjos atsisakyti, kad aš pats galiu savo pojūčiais nuspręsti. Ne, vat pats didžiausias sunkumas yra tame. Ir galų gale, tai yra atsisakyti, tikėti, pasitikėti savimi savo pojūčiais ir apsispręsti tikėti Dievo žodžiu. Tai yra, ką Dievas sako. Vat. Kitaip sakant, priimti Dievą į savo gyvenimą, ar ne? Tai yra, aš jau nustoju būti Dievu, aš esu kūrinys tik tai, o jis yra Dievas, jis užima Dievo vietą ir jis sprendžia, kas mano gyvenime yra gerai. Tai va čia yra sunkiausia. Kai tik tai šitą sprendimą padarom, visa kita yra lengva. Nes jo reikalavimai, tai yra, jie tokie logiški, vat kada šitą sprendimą priimi, tu pamatai, kiek mes tuščiai plakamės kartais kaip žuvys į ledą, ar ne, ir nerandam va to deguonės, reiškia, to kvipavimo, kai jis čia pat atrodo, čia pat, vat tu paskaityk Dievo žodį, ten tiek nuostabių patarimų yra, kaip, kurie tau nuima naštą, vis tai, tai iš tikrųjų lengva, kaip Jėzus ir sako, mano našta yra lengva, iš tikrųjų lengva. Tik tai, tai, ką tu tai, ką tu šteki, tai yra grinai asmeninio patyrimo
tai gali įsitikinti tik tai per asmeninį patyrimą, ar teisingai? Amen. Amen. O tu teoriškai tu negali, tu gali būti geriausių teologų, sakysim, ir taip toliau, bet jeigu tu neturi to asmeniškai, nepatyrei to, kaip tai lengva, kai tu nusimeti Dievo naštą nuo savęs ir pasiimi savo lengvą naštą, tai yra tą kūrinio naštą, kuri pagrindė pasižymi tuo, kad aš turiu paklusti Dievo žodžiui, tai yra paklusti Dievui. Mhm. O tai daugelį asocijuojasi, kad paklusti tai jau vergystė. Paklusti reiškia neturėti savo. Va, teisingai sakai, iš tikrųjų, kažkada dar prisimenu, aš dar nebuvau nepažinęs Dievo, bet tiesiog buvau atradęs savo, nu, tokią savidisciplinos, nu, rytų mokymas, reiškia, ten jis visas pagrįstas savidisciplina. Ir man kažkada tai irgi brolis prikišo, sako, tu, reiškia, kokia čia, tu save vergu padarė, reiškia, tau to negalima, nu, negalima, šito negalima. Mm. O aš jau tada buvau paskaitęs ir tarp kitko rytų filosofijų irgi tas pats dalykas, sako, būti, gyventi pagal savo norus, tai yra pati didžiausia vergystė. Pati didžiausia vergystė. Vėliau aš tai jau rašte atradau iš tikrųjų, kad kai aš supratau, kas yra mūsų prigimtis ir iš kur kyla mūsų norai. Matė nuodėmingos prigimties norai, kai jie tave pastoviai blaško iš vieno kraštutinumo į kitą, kai tu darai daugybę po to sunkiai žodžiais paaiškinamų dalykų, reiškia, kai tu jau tik tai laikui prabėgus pamatai, kokią kvailystę padarė ir kam reikėjo bandyti tą ir tą, kai rašte jau parašyta, kad to geriau nebandyk, tiesiog neik, nu kam viso to reikia. Ir aš dar nesu viską išbandęs, ar ne, savo gyvenime, ir tu, aš tikiu, dar mažiau esi išbandęs, negu aš. Aš esu, ko gero, daugiau šiek tiek išbandęs, vėliau įtikėjau. Tačiau šiandien aš matau, kad geriau aš būčiau buvęs toli nuo viso to, kam tai reikėjo bandyti. Taigi yra tuštybė. Daug lengviau yra gyventi su Dievu. Iš tikrųjų, paklusnumas yra daug paprasčiau. Nes tam reikia... po to, kai tu paklusti savo noram ir po to užsidedi naštą, kurią po to reikia visą gyvenimą nešti ir tu nuo to nepabėgsi. Tai va, taip jau. Taip jau ir padarė. Būsi kaip dievai, skirsi gerai. O, gerai. Gerai, dabar aš spręsiu reikalus. Galim paskaityti romiečiams 5:12. Gerai, romiečiams 5:12. Todėl, kai per vieną žmogų nuodėmė įėjo į pasaulį, o per nuodėmę mirtis, taip ir mirtis prasiskverbė į visus žmonės, nes visi nusidėjo. Iš šito viso reikalo yra toksai klausimas, tai kokie vis dėlto tie nuodėmės padariniai pagrindiniai? Mirtis, apie ką mes šiandien turbūt kalbam, ir tas mirties neišvengiamumas, net neįsivaizduoji, kaip iš tikrųjų mirtis mus valdo. Na, gal ir įsivaizduoja, aš nežinau, gal tyrinėjasi tą klausimą, nes pasižiūrėk, kiek mes daugybę sprendimų savo gyvenime darome, tik tai bandydami atitolinti mirtį, arba tam, kad nemirtumėm. Žiūrėk, ten, kur yra visi vaikšto žmonės ant tenai maikučių ar ant striukės, ten kaukolės visokios, ar ne, motociklistai. O tai nėra kažkas bandymas įsiteikti. Nu, čia vėlgi, sakau, prisimenu visada tokiais atvejais Izajo tuos žodžius, jūs sudarėte sandorą su mirtimi. Jūs bandote susibičiuliauti, susidraugauti su mirtimi. Bandote padaryti ją tokią guodėją, tokią draugišką, tokią, vienu žodžiu, nu, tokią patrauklę. Mirtis kaip sakant, čia toksai labai viską apibendrinantis. Ar nėra taip, kad mes kasdieną kovodami su nuodėme užsikuičiam ir nematom viso didžiojo paveikslo? Mes kasdieną atsibundam su krūva problemų. Mhm. Krūva problemų kova su nuodėme, žinai. Bet mes labai užmirštam, kad turėtumėm žiūrėti per prizmę nuo tada, kai gimiau, iki tada, kai mirsiu. Suprantu, kad bendrą paveikslą savo gyvenimą. Tu gali kasdieną kovot su to nuodėmė ir niekur nenait per savo gyvenimą.
Tu turi omeny, o ką tu turi omeny apibendrinti, ką tai reiškia, nu, sakysim, ką tai duoda tau. Na, nu, ką, na žiūrėk, ką... žmogaus gyvenimas yra, kaip kažkas irgi pasakė, mes labai stengiamės saugiai nugyventi iki mirties. tai tikslas, mūsų vis tiek gyvenimo toksai epogėjus yra mirtis. Na taip, ar ne, mes gimėm, mes va tenai viskas, ten karjera, ten gyvenimo tvarkytis ir viskas skubėjo, kad nenumirtum. Ir visą gyvenimą saugokis, kad nenumirtum. Reiškia, tu stengiasi gyvenyti krūvas tikslų iki tos mirties, žinai. Kaip ten sako, iki mirties turi pastatyti namą, medį, ten vaikų prisiauginti, ar ne? Vis tiek tas epogės finalas, egzaminas, ta tokia mirtis, žinai. Ir mes, daugelis žmonių, pavadinkim, neigia tą mirtį, vat kaip ir sakėjai. Nebus, nesvarbu. Jeigu tenai ką, tai spręsiu mirties nugalėjimo klausimą patale jau, kai būsiu prieš pat mirtį. Tada kreipsiuos pas Dievą tai ir išsispręsiu, kad jau ten gaučiau šiltą vietą. Na taip yra toksai požiūris, ar ne? Taip. Bet jeigu tu su Dievu, tai ar nėra, kad tau jau tas tavo gyvenimo apogėjus nėra mirtis? Kaip su tą mintim, kad tu jau, jeigu tu su Dievu, tai tu jau šiandien gyveniam žinybį. Šitą mintį pakomentuotų. Kaip be būtų, jo, be abejo, aš gyvenu jau amžinybė, jeigu aš esu su Dievu. Jo akimis. Tačiau savo gyvenime vis dėlto aš turiu tai turėti omeny. Na, elementariai susitvarkyti savo reikalus, ar ne, nepalikti artimiesiems juos tvarkyti, ar ne, nes ką tai kažkas, tai kam tai užmest savo atsakomybės ant kažko tai kito. Jau netgi tuo tokiu pragmatiško reiškia klausimu. Tačiau iš tikrųjų vis dėlto mirtis tai yra tam tikras, kaip pasakyti, taškas, ar nu, kad ir kablelis, ar ne, aš gyvenu ir Dievas mane prikels, bet aš negalėsiu po jos nieko pakeisti. O kalbant vėlgi apie nemirtingos sielos klausimą, jis būtent duoda tokią netikrą viltį. Tai yra va, ta idėja, reiškia, nemirtingos sielos, kad aš dar ir po mirties galėsiu kažką pakeisti. Tai yra, vis dėlto mes turim turėti omeny, kad iki mirties kažką tai mes turim išspręsti savo gyvenime. Tai yra, pakeisti po to aš jau nieko negalėsiu. Ir va tas pakeitimas, čia jau kitas klausimas, ką pakeisti? Čia aš manau, kad ir kitais susitikimais, arba dar galbūt tau kils klausimų, reiškia apie tai, čia jau kita diskusija. Tačiau vis dėlto tai yra tam tikro etapo mūsų gyvenimo pasibaigimas. Tai aš ir kalbu, kad tai yra, kaip sakyt, pagrindinė užduotis tavo gyvenime, o mes užsikuičiam kartais su smulkiais dalykėliais. Taip, būtent. Prisimink. Taip, prisimink mirtį, ar ne, o tas posakis memento mori, ar ne, tai yra lotyniškas berods, tai yra prisimink mirtį visada, arba kaip, tarp kitko autorių daug tos citatos, reiškia, gyvenk taip, tarsi rytoj mirtum, mokinkis taip, tarsi gyventum visam žinybę. Taip, čia iš tikrųjų tie du dalykai, du svarbus. Mes tarsi ir gyvenam visą amžinybę ir mokomis, reiškia, kaip tie dievų mokiniai, kurie gyvens visą amžinybę ir mokinsis. Tačiau prisimint mirtį mes visada turim, nes aš šiandien turiu užbaigti savo reikalus. Šiandien aš turiu išspręsti nuodėmės klausimą, tai yra neleisk saulėj nusileisti ant savo pykčio, ar ne? Ir taip toliau, aš šiandien turiu susitaikyti su Dievu eidamas mirti, tai atsiprašau, miegot. Tai irgi kaip mirtis ar ne miego analogija, miegas mirties tam tikra, nes aš nesąmoningoj būklė, reiškia, aš turiu išspręsti savo klausimus visus. Aš negaliu palikti kažkokios nuodėmės, negaliu palikti klausimo nesusitaikęs išeit kažkur tai. Na vienu žodžiu, tuos klausimus aš turiu išspręsti. Aš turiu tik tai šiandien dieną. Aš dar sakyčiau, ko nepakalbėjom, mes, kad kartu su mirtim ateina kančia. Kančia laukime mirties, žinai. Ir ne taip, kad atėjo tik mirtis. Atėjo kančia, visam pasauliu atėjo kančia. Visas pasaulis kasdien kenčia. Taip. O ta mirtis, tai toks atėjo, supranti, kankintoje įsileidom į pasaulį, žinai. Tai be abejo ir fizinė kančia pati mirtis, ir be abejo ta kančia prarast savo artimuosius, ir kančia matyti mirtį. Mirtis iš vis baisi. Matyti mirtį, nežinau, ar tau
teko, bet, nu, mirusių mes daug esam matę, ar ne, laidotuvėse kažkur tai ir taip toliau, nu, kiek daug, nežinau, bet, nu, esmė, su tuo susidurėm, tačiau pačią mirtį matyti, arba mirtį matyti, va ten, kas, sakysim, įvykio vietoje, taip toliau, tai tikrai sukrečia, iš tikrųjų, kiek ten filmuose bebandytų taip gražiai pavaizduoti, reiškia, ten paskutiniai žodžiai, paskutinis, reiškia, nusišypsojimas ten ir taip toliau, ne taip viskas atrodo, mirtis yra baisi, tai yra kančia, ir kančia ne tik tai tam, kuris miršta, bet kančia pirmiausiai visiems aplinkiniam, tai yra artimiesim, kurie visą tai mato. Mhm. Na, kadangi jau aptarė viską blogą šitam reikale, pakalbėkime apie kažką gero. Pradžios 3, 15 ir 21. Mhm. Trys, penkiolika. Iki 21? Ar... 15 eilutė ir 21 eilutė. A, supratau. Aš sukelsiu priešiškumą tarp tavęs ir moteris, tarp tavo ainijos ir jos ainijos. Ji trupins tau galvą, o tu kirsi jai į kulną. Ir 22, ar ne? 21. A, 21. Taip. Aha, viešpats Dievas padarė drabužius iš kailių žmogui, be jo žmonai ir aprengė juos. Mhm. Na taip, tos nuostabios nuorodos. Jo, tai ten, kaip sakyt, gavom ligą, čia gavom vaistų. Taip. Ar galėtum pakomentuoti šitas dvi vietas, nes jose, kaip aš suprantu, yra sukoncentruota viltis? Kad taip. Nesibaigia viskas tam mirtim ir nesibaigs jais dviem. Taip, mes matom, kad vis dėlto nuodėmiai bus sutrupinta galva ir tai mums viltis iš tikrųjų ir kad ta nuodėmė, kiek jinai bekirstų, bet į tai nemirtinas smūgis, ar ne, tai yra nemirtinas smūgis ir galų gale va, tas apvilkimas kailiais, kas simbolizuoja, pirmiausiai rodo, kad ten buvo kažkas paukota, iš kur tie kailiai atsirado, ar ne, jie medžių neauga, tai yra vis dėlto buvo paukoti avinėliai, pirmieji avinėliai, kurie jau nurodė į tą auką už mūsų nuodėmes. Ir apvilkimas kailiais irgi nuostabus simbolis, reiškia, va to avinėlio kailių buvo apvilkti. Tai yra apvilkimas Kristaus teisumo. Ir čia ko gero, va ta didžiausia viltis ir kodėl va tas, kaip ir minėjau, kada mes tik tai patikim Dievu, vis dėlto tas išgelbėjimas nėra sunkus. Nes čia aiškiai matosi, kad mes gaunam teisumą, neužsitarnautą, tai yra ne mes neišpildysim visko, kaip mes įsivaizduojam, kad mes turėsim po to iki mirties, reiškia, išpildyti visus Dievo reikalavimus. Tačiau Dievas numatė apvilkt mus savo teisumu, Kristaus teisumu, tai yra to avinėlio kailiu. Ir pridenk mūsų gėdą, nuodėmės gėdą. Jis į mus žiūri jau kaip į teisius. Ar nėra biškį nesąžininga, kad mum už Adomą reikia čia arti? Jo. Kaip, na, Adomas. Taip, promiečiam penktam skyriui. Taip. Promiečiam penktam skyriui mes jau skaitėm, ar ne, už, kad visi miršta dabar, ar ne, kaip per vieną žmogų įėjo nuodėmi, bet taip. Visi miršta už savo nuodėmis. Tai yra, jeigu tik už Adomo nuodėmę mes mirtumėm, gal iš tikrųjų būtų nesąžininka, bet mums reikia pasižiūrėti kiekvienam į savo gyvenimą. Vis dėlto per Adomą įėjo va, ta mūsų prigimtis nuodėminga, tai yra mūsų egoizmas, tai yra mūsų noras būti visur Dievu, pačiam spręsti už be Dievo, reiškia gyventi ir pačiam spręsti, kas yra gera, kas yra negera, kas man tinkama, kas ne. Bet pasirinkimą mes kiekvienas vis tiek darom patys. Bet mes, Vytai, jau gimstam suprofiliuoti į nuodėmę. Taip. Žinai, čia toksai dviejopiškas klausimas. Vienas, ačiū Dievui, aš gimiau. Ane? Kad ir tokiom sąlygom, bet svarbu, gimiau. O kitas, jeigu tu žiūrėsi labiau egoistiškiau gal, kokio galo aš turiu čia kankintis už tai, kad Jėva tenai prisivalgė vaisių?
nu, nepaklauso Dievo, pavadinkim, taip. Nes atrodytų, kad nu, tai gerai, tai jau ten tą problemą turėjot išspręsti ir viskas, bet visa žmonija pakrypo į šitą. Nu. Tai automatiškai labai, labai jau, kaip sakyti, čia klausimas yra pasekmės, nes pasekmė be galo gili ir per visų kartų kartas, per visą pasaulio istoriją, jinai nesibaigė. Pasekmė. Taip, be abejo, pasekmė baisi. Tačiau kalbant apie kiekvieno žmogaus gyvenimą, vis dėlto kiekvienas iš mūsų, nu kas nuostabu, mes turim pasirinkimą. Ir Dievas neapleido nei vieno nusidėlio, tai nepaliko mūsų su ta nuodėminga prigimtim. Vat su ta, kaip tu sakai, jau užprogramuota ar ne, va ta jau įdėta kažkas tai ir mes jau tam nepavaldus. Jis pasiūlė mums ir kiekvienam iš mūsų siūlo išeiti ir mes galim pasirinkti. Ir galų gale, kalbant apie sąžiningumą, mes būsim sunaikinti ne už tai, ką mes darim. Kitaip sakant, kas mirs tą antrąją mirtimą, ar ne, kas bus sunaikintas už nuodėmes. Tai jis mirs ne už tai, ką jis padarė, o už tai, ko jis nepadarė. Už tai, kad jis nepatikėjo Jėzaus pasiūlymu. Už tai, kad jis nepriėmė to išganimo. Tai yra bus vienintelis. Tai iš esmės yra vienintelė priežastis, dėl ko mes pražūsim. Dėl to, kad nepriėmėm Kristaus mums pasiūlyto išgelbėjimo, jo malonės. Nepriėmėm to avinėlio kailio, ar ne, kuris buvo aprengti Adomas su Ieva. Jeigu jie būtų jį atmetę, viskas jie pražuvė, bet jie priėmė. Dievas jiems davė pasiūlymą ir jie jį priėmė. Tai iš esmės mes visi būsim sunaikinti būtent už tai. Adomas, ko gero, nesitikėjo, kad taip ilgai viskas truks. A, kad viskas greičiau bus, ar ne? Taip. Nu, taip. Jie jau į kainą sudėjo, buvo sudėję viltis. Mes gal vėliau ir apie tai kalbėsim, nežinau, bet būtent taip jie tikėjosi, kad tai įvyks pakankamai greitai. Galim perskaityti antrą korintiečiams 5:21. Ta, kuris nepažino nuodėmės, jis dėl mūsų padarė nuodėmę, kad mes jame taptume Dievo teisumu. Ir gal to pačiu Hebrajų 9:28. Taip ir Kristus vieną kartą paukotas, kad nuimtų nuo visų nuodėmės, antrą kartą pasirodys ne dėl nuodėmių, bet jo laukiančiųjų išganimui. Tai šitame visame jau iš karto buvo, kaip sakyt, ne, iš karto buvo išgelbėjimo planas. Taip. Taip, Dievas iš karto metė mums gelbėjimo ratą. Ar galėjo būti, čia aišku toksai pasvarstymas, bet ar galėjo būti kitaip? Galėjo būti kitaip, išmirt žmonės ir viskas. Čia klausimas, ar galėjo būti mūsų žmogiška logika, ar ne? Ar galėjo pas Dievą būti kitaip, ar ne? Čia iš vis sunku yra kažkas svarstyti šito klausimo, nes ko gero turim, ką turim. Nes tada iš karto gautumėm, žinai, tada grįžtam prie tų klausimų, kam kurti, kam leisti daryti iki nuodėmės. Žinai, kaip mes. Tai neleisti tam vaikui nukristi, jeigu matai, kad jisai nukris. Iš karto sustabdyk, nes tu žinai, kad nukris. Taip, Jeremijui, jeigu prisimeni, Jeremijui, reiškia, Dievas duoda nurodymą, reiškia, nueit pas puodžių ir mato, kaip puodžius žiedžia, reiškia, ir kaip puodžius negerus, tuos nepavykusius indus sudaužo, ar ne, tai yra iš tikrųjų. Ir vat, ar negalėčiau, Dievas ten užduoda tą tokį retorinį klausimą, ar negalėčiau ir aš taip su jumis pasielgti? Nepavyko, neišėjo, nu, neteisingai, paimsiu sudaužys. Jo, yra tokia. Iš tiesų, ko gero, čia kiekvienas iš mūsų turėtų išvelgti, kad esam begalinės vertės Dievo akise. Kiekvienas. Taip. Nebūtinai, mes nekalbam apie žmoniją, nu, kad žmonija išliktų. Ne, kiekvienas iš mūsų. Jūs, mes. Ar ne? Ir aš tai matau didelį Dievo malonę, kad galėjom gimti. Aš labai džiugos, kad dar nebuvo pasaulio pabaigos. Čia ko gero, egoizmas štai išteka, nes mes visi stengiamės išgelbėti savo uodegą, žinai, išgelbėti savo gyvybę, ne? Taip, taip. Ir aš kaip,
Jeigu, pavyzdžiui, svarstyt, žinai, tarkim, šeimos konfliktinės, žinai, išsiskyrė ten tėvai, žinai, ar ten ieškot kalčių. Ačiū Dievui, aš turėjau galimybę gimti. Žinai, ne ten, kas tu ten toks, kam ten iš vis mes reikėjo. Jėtų, kaip gerai yra gyventi, turėti gyvybę ir turėti galimybę. Taip, čia kaip ir sakai, egoizmas egoizmu, bet kartais reikia pabūti tokiu, nu, čia netiesioginė prasme tokio egoistų ir pasirūpinti, ką man tai duoda, nes iš tikrųjų teoriškai mąstyti apie tai, kas būtų, jeigu būtų, kokia prasmė viso to. Turim, ką turim, kaip sakai, ir aš gavau tokią galimybę, ką aš su jie darysiu. Ir be abejo, tas, kuris, nu, kaip pasakyti, kitaip sakant, nenori priimtos galimybės, jis gali pradėti filosofuoti, ar ne? O kas būtų, jeigu būtų? Nu, kaip sakėjau, tai ar gali, o kodėl aš čia, prie ko čia aš dabar, vat, yra domas, reiškia, kuo aš čia prisidėjau, ar ne? Tau davė galimybę, tau davė bilietą, tu gali važiuoti, imk ir naudokis, o nepradėk mąstyti, reiškia, kaip ten, kas būtų, jeigu būtų. Kokia viso to prasmė? Iš tikrųjų, mums duota fantastiška galimybė. Mums Evangelija tai yra, aš nežinau, iš vis tokio pasiūlymo, tai su nieko žemė iš vis šito neįmanoma sulyginti. Tai tokia galimybė, tokia dovana. Kaip galima ją atmesti? Ir reikėtų neužmiršti, kad gyvybė ne iš mūsų kyla. Mes visiškai šito nevaldome. Tai, na, užbaigiant gerąją natą, kad tai yra viltis ir yra pasirinkimas, gali gyventi kaip gyvenai, arba gali rinktis iš tiesų pilną vertį gyvenimą ir amžinybę. Ir ko gero čia yra tame, kad kaip ir kalbėjom, kad tai patirti turi ne kažko prisiklausyti ir tikėti, o turi asmeniškai patirti tai. Tikrai pilnatvė, ar ne? Taip, asmeniškai patirti pagal Dievo žodį aš dar pridėčiau iš tikrųjų, nes daug kas naudojasi savo patirtimis tam tikromis, bet patirti su Dievu, kitaip sakant, ta patirtis turi būti su Dievu. Paragauk. Mm. Kaip 304 psalmė gerai ir sako, aš nutam, man atrodo, eilutė tenai, bent jau burbulio vertime, sako, ragauk ir pamatyk, koks geras viešpats. Yra paragauti, tiesiog pačiam paragauk. O tai žmogus turi tą dvasinį alkį, bet pasaulis labai stengiasi jį užkimšti. Paminėsiu, gal kažkas užsiminėja ir jogą, ir dar kažko. Visai stengiasi užkimšti, kad tu tik tai iš savęs, tu pats, tu ramybės šaltinis, tu gerbuvio šaltinis pats savo. Ar ne? Bet taip, tu gali išmokti būti ramus. Nu, ne, to neišmoksi. Nes mirtis, vat, apie ką mes ir kalbėjom, reiškia mirtis. Tai yra tas svečias, neprašytas svečias, kuris atėjo į šį pasaulį ir jis nori, mes to ar nenorim, bandysim mes prisijaukinti ar ne, jį išves už mus iš pusiausvyros ir atneš nerimą, ir atneš baimę, ir atneš kančią. Mhm. Šiam kartui tiek, pažvelgėme į visą tą problematiką. Ačiū Dievui, vieną dieną baisis ir kančia, ir mirties. Įtaka. Ačiū tau, Vytautai. Ačiū jums, žiūrovai ir klausytojai, kad buvote kartu. Ir kviečiam jūs prisijungti kitą savaitę. Šiam kartui tiek. Sudėl. Sudėl.